Panevėžio ledo arenoje lankytojai susipažino su nauja sporto šaka. Čia viename iš pirmųjų miestų Lietuvoje sporto stovyklos metu pristatytas bavariškas akmenslidis. Į Panevėžį atvyko pretendentė į olimpines sporto šakas ir 2026 metais lygtais ir turėtų startuoti olimpinėse žaidynėse. Tai yra aištokas arba lietuviškai bavariškas kerlingas. Bavariškas kerlingas žaidžiasi su tokiais specialiais vadinam aištokai. Jie skiriasi, jie tikrai yra lengvesni negu kerlingo akmenis. Kerlinge reikia technikos iščiožimo, yra specialūs batai. Čia išmetimas vyksta stovėsenos būsenoj. Panašiai sakau, gal skaičiavimo sistema ir tai, kad žaidžia 4-4. Bet šiaip tai kerlingo aikštelė yra žymiai ilgesnė negu štoko, o niuansai žaidime yra tikrai skiriasi ir vieno ir kito. Tokia sporto šaka, kaip ir klasikinis akmenslidis, gali būti įdomi visai šeimai, tad susipažinti atvyko ir ledo areną lankantys seniorai. Daug žmonių ateina čiuošti ant ledo ir to sporto labai visi išsiilgia. Ir žinoma, dabar ir televizija parodė ir dailo įčiažimą, ir ledo ritulį. Tas sportas propaguojamas stipriai ir be abejo daug fanų ir mėgėjų atsiranda ir Panevėžyje. Aš manau, kad atsiras taip pat ir mėgėjų, susidomė šito sporto, atsiras ir sportuojančių, viskam reikia tikrai laiko. Klasikinį kerlingą arba bavarišką kerlingą nepavyktų žaisti gal 3, 4, 5 metų vaikam, nes reikia biški fizinės jėgos, o šiaip tai ir vienas ir kitas yra tikrai šeimininis sportas. Ir gali žaisti tiek tėtis, mama ir vaikai. Tiek draugų kompanija smagi. Jį vadina bavariškasis kerlingas, tai kadangi jis iš ten yra ir kilęs, reiškia iš Alpių regiono, žaidžia labai populiarus Austrijoje, Vokietijoje, Italijoje, Šveicarijoje. Nėra tai sudėtingas sportas, tai yra netgi galima sakyti ir gali pradėti žaisti ir neprofesionalas, netreniruotas žmogus, aišku, iš pradžių reikia, kad kažkas tai parodytų, paaiškintų taisyklės, turėti žeminę avalinį, apsirengti šiltai, nu kaip ir ant ledo žiemos yra sporto šaka, ir nu, tiesiog ateit pabandyti reikia. Džiugu, kad pas mus apsilankė Lietuvos jaunimo rinktinės nariai, ruošiasi Europos turnyrui, kuris vyks Šveicarijoje berods, tai pilnu tempu treniruojasi, dirba, edukacinė programa bus, tai manau, susidomėjus turėtų tikrai būti. Pats ledas pas mus laikosi kokybiškas, geras, neturime problemų, pratesti treniruotės tikrai bus įmanoma, jeigu bus pageidavimas. Iki šiol bavariško kerlingo treniruotės vyko tik Vilniuje ir Kaune, tad dabar ieškoma galimybių tokį sportą populiarinti.